Sakoma, kaip šauksi, taip atsilieps. Vilniaus meras Remigijus Šimašius atminimo lentą Jonui Noreikai generolui Vėtrai savavališkai nukabino, todėl vilniečiai naują atminimo lentą savavališkai užkabino. Kol policija svarstė, kaip čia pasielgus, sostinės meras pranešė, kad daugiau lentos nenukabins. O ar ji kabės, dar bus sprendžiama, nes aistros dėl generolo Vėtros atminimo nerimsta. Lietuva, tėvynė mūsų. 200 žmonių susirinko prie prezidentūros išreikšti pasipiktinimo, kad Vilniaus valdžia prieš kelias savaitės nukabino atminimo lentą generolui Jonui Noreikai Vėtrai. Nu, tai mes esam patriotai, tremtiniai, Sibire iškentėjo, mano tėvelis buvo politinis kalinys. A, todėl, kad nusibodo apie vienų valdžią. Mano tėvas, pavyzdžiui, sakydavo, tarybų valdžia tai yra žulikų valdžia, o dabar yra piemenų valdžia. Generolas Vėtra yra labai, labai nusipelnęs Lietuvos valstybės atstatymė. Jis darė viską, kad Lietuva kaip valstybė egzistuotų, o šitas brūdas paėmė ir nuplėšė lentą. Šis žmogus buvo tikras didvyris. Jisai net galėdamas išvengti mirties, net galėdamas pabėgti į Ameriką kartu su savo dukra, kartu su savo žmona, jisai pasirinko ginti Lietuvą. Savivaldybė leidimo naujai lentai nebuvo išdavusi. O ar buvo oficialus savivaldybės leidimas naktį ją nukabinti? Ar buvo oficialus savivaldybės leidimas šitam asilui Stanislovui daužyti ją su kūju? Šalia buvę pareigūnai lentą sugražinusių vilniečių nestabdė. Dabar vertinti šitos situacijos tikrai mes negalime ir tikrai nevertinsime. Mes surinksime visą informaciją, surinksime visus galimus būtinus dokumentus, pakalbėsime su darbus atlikusiais asmenimi ir tada galima bus vertinti. Kaip pasielgti, policijos pareigūnai galvą suko visą parą, tačiau taip ir nesugalvojo. Galiausiai priimtas saliamoniškas sprendimas. Jeigu nebus skundo, tai gal ir spręsti nereikės. Dėl tolesnių veiksmų mes deriname savo veiklą su bibliotekos steigėjo funkcijas vykdančia Lietuvos mokslo akademija. Nemanau, kad čia toks turi būti valandos derinimo klausimas. Šiuo metu, jeigu taip žiūrėti į reiškinį, tai yra valstybės apdovanotas Vyčio ordinu įvertintas asmuo. Na, tai tokio pasirinkimo kaip ir neturime. Viskas turi vykti teisiniu būdu. Aiškios savo nuomonės dėl atminimo lentos nepasakė ir sienų šeimininkas, Mokslo akademijos bibliotekos vadovybė. Lauks, ką pasakys Mokslo akademija. Atminimo lentą generolui Vėtrai nukabinti liepė sostinės meras Remigijus Šimašius, antrą kartą jos nenukabins. Bet lauks, ką pasakys prezidentas. Noriu kreiptis ir į prezidentą ir paprašyti, kad jisai, kaip pradėjęs tema, kad atminties politika turi būti nacionalinio lygmens, o ne municipalinio lygmens, kad jisai pasakytų irgi savo poziciją, ar jam priimtina yra, kad ant valstybės svarbios institucijos pastato kabo lenta žmogui, kuris savo parašais prisidėjo prie getų steigimo. Kartais vaikai rašo ant sienos mokykloje ir tada sako, tėvelė, teik, tave mokytojai kviečia į mokyklą. Tai šiuo atveju aš galiu pasakyti tik tai vieną, kad sprendimas neišmintingas, sukiršinęs visuomenę. Mes rasim šito sprendimo būdus, kaip padaryti taip, kad istorinė atmintis būtų gerbiama, laikantis tam tikrų priimtų taisyklių. Prieš 3 mėnesius generolo Vėtros lentą kūju nudaužė advokatų save vadinantis vilnietis. Dabar jis spruko į užsienį. Po vandališko išpolio lenta buvo suklijuota ir pakabinta atgal, bet po kiek laiko nuimta ir galiausiai vėl pakabinta.